Druskininkų Snow Arena pradėjo jau antrą projektą, skirtą miesto moksleiviams. Pasak uždarų slidinėjimo trasų direktoriaus Andriaus Stasiukyno, svarbu, kad vaikų laisvalaikis būtų prasmingas, todėl uždarų slidinėjimo trasų komanda siekia vaikus sudominti vis labiau populiarėjančių žiemos sportu. Geriau vaikai ant sniego, ant slidžių ar sportuoti kažką, tai, negu sėdėti namie, galvoti kažką. Tai. Nepaslaptis, mes visada kalbėjome ir visada diskutavome, kad turint tokį objektą mieste, reikia, kad vaikai pabandytų. Nes šiuo metu pas mus yra 15 slidininkų ir 15 snieglentininkų vaikų. Bet manau, po šitos pažinties su sniegu, su slidėm, jų padaugės. Ir manau, kad iki kitos olimpiados yra tikslas kažką paruošti ir iš Druskininkus. Pasak direktoriaus, jei moksleiviai norėtų siekti žiemos sporto aukštumų, Snow Arenoje tam turėtų puikias sąlygas. Druskininkų savivaldybės švietimo skyriaus vedėjas Jevgrafijus Samukovas džiaugiasi, kad moksleiviai puikiai įvertino Snow Arenos ir Druskininkų savivaldybės organizuotą nemokamą pamokų ciklą. Pašnekovas tikisi, kad ateityje ir toliau bus įgyvendinami panašūs projektai. Jau po pirmų slidinėjimų, po pirmų užsiėmimų Snow Arenoje visiškai pasidarė aišku, kad tai yra labai naudingas mokiniams renginys. Ir visi noriai lanko patenkinti ir po šitų 5 pamokų ciklo tikrai yra planuojančių paslidinėti dar. Ir aš manau, kad mūsų tas projektas 5 pamokų visų šeštokų slidinėjimo tuo nesibaigs. Ieškosime galimybių ateityje, bendradarbiaujant su Snow Arena, sudaryti galimybės mokiniams slidinėti. Druskininkų savivaldybės moksleivius mokantis treneris Artūras Bikulč teigia, kad moksleiviai nori mokosi. Šeštokai susirinkę trečią kartą, greitai padarom apšilimą, kai kas įsisavina įgūdžius greičiau, kai kas šiek tiek lėčiau. Siūlome visiems šeštokam likti po pamokų, prisijungti prie slidinėjančių kolektyvų ir treniruotis toliau Snow Arenai. Į pamoką susirinkę Druskininkų atgimimo mokyklos šeštokai sakė, kad slidinėjimo pamokos jiems labai įdomios. Vaikai šiuo sportu pamažu užkrečia ir namiškius. Labai patinka, labai įdomios. Čia daug labai įspūdžių gaunu. Išmokau čiuošti nuo kalno, stabdyti. Anksčiau dar buvau niekada nebandžius, tikrai labai patiko. Įspūdžiai tikrai labai dideli, labai patiko ir aš pirmą kartą bandžiau ir tikrai labai gerus įspūdžius paliko. Mes mokame slidinėti su slidėmis, aš išmokau pasukti, sustabdyti, čiuošti nuo kalno, na, o kristi tai dar neteko.